S-a gocit și era în cas. Supra tău. Sveiki, žiūrovai, atvykę į Resident Evil 6 žaidimo 12 dalį Sherry kampaniją. Normal sunkumo lygis ir mes su Sherry daužome Ustanaką taip kaip turi būti, kaip darėme ir su Leon. Bet dabar yra galimybė pavaldyti Sherry ir su Sherry padaryti galą tam bosui. Vienam iš įdomesnių bosų Resident Evil žaidimuose. Ei, šūdgalvė, čionai. Na, mes nekreipėme dėmesio. Ir judame toliau. O mūsiškiai tegul kovoja. Turėtų jam užtekti viso šito. Tik reikia dabar jį atvilioti, žinoma. Prie šitų degalų. Ateik, ateik. Ateik pas mus. Vaikeli. Dabar mūsų šansas, eime. Sveikas. Palyginus su Rakūno miesteliu, tai pasivaikščiojimas parke, tiesa? Aš nežinau, aš buvau per daug jauna, kad suprasčiau, kad dedasi. Nagi, mes turime sugrįžti, jiems reikia mūsų pagalbos. Sherry, prie vairo. Gerai. Bandom. Gerai, judam. Oi. Na dar kartą. O. Pajudėjom. Bum. Viskas. Sustojau. O, čia negerumai. Kaip jis dar stovi? Nenorėkit, kad aš pradėčiau, bet galbūt keturiesi mes jį galime sustabdyti visiems laikams. Taip, pasivaikštame po viršų. O čia nieko nėra. Ai, va, štai tenai. Dėžės, sukrautas, gerai. Nieko gero. Kas čia? Irgi nieko gero, bet reikia pasirinkti ir žiūrėti. Kur tas mūsų priešas dabar laksto. O taip, apsvila į nugarą, ne? Dar vienas šūvis. Jau neždinasi, kažkur bėga nuo mūsų. Bėg, bėg. Keli. Jis nešiojasi atarginės dalis? Nebūk toks, jis bent jau atėjo pasiruošęs. Kaip ir sakiau, nesunaikinamas. Aš tikėjausi tu perdėti. Bijau, kad ne, bet tai nereiškia, kad turime palengvinti jam gyvenimą. Taip.
galėtum ir nušokti. Ir atbėgti čia pas mus. Ir gauti vieną. Bum. Kur tu esi? Aš manau, reikės dabar pasinaudoti Sherry tais tuom. O, ne. Šokau. Su Magnumu reikėtų jam truputį pašventinti. Nagi. Paleisk mano draugus. Matau taip, teisingai. Kulku. Ir ką? Manęs nepagausi. Aš gudri kaip lapė. Taip galvoja Šerė. Aš čia kažkur tais matau aplink, kaip bėgioja. O ne. O ne. Sherry! Leonai! Mes eisime į Kunlong pastato Kočengę. Ten aš susitinku su Simmonsu. Sherry, klausyk. Kol mes iki ten nueisime, tau reikia... Ei, jei jis yra toks, kaip jis pats sako esas, tai jam viskas bus gerai, okei? Tu teisus. Mes turime paskubėti. Ir ką, dabar mes keliausime susitikti su mūsų šefu Simmonsu. Bet šiek tiek reikėtų apsitvarkyti visą savo amuniciją, viskas užsitaisyti. O kas liko? Taip, viskas. Reikėtų vieną diskardą padaryti. Paprastų šovinių kaip ir nereikia, nes... Yra geresnių dalykų, be paprastų šovinių. Nieko gero. O! Ir kaip tu nesusilaužiai kojų taip, štai aukštai nušokdama. Džeikas už mūsų atidarbės. Ačiū, Džeikai. Šituos pasiimam. Kas čia? Šitų nereikia. Ieškau emblemas. Tada ir dairausi į viršų. O, žalytė. Taip, ir ką dabar reikėtų išmesti Winchesterio šovinius ar šutgano šovinius. Kaip ir čia viskas. Judam toliau. Kučengas yra priekyje, ant upės kranto. Gerai, eime.
jaudinasi dėl Simonso, tiesa. Tau viskas bus gerai. Gerai? Eime! Ar tai buvai tu? Jėzau, Kristau.